Aš šiandien pradėjau savo espreso kavos kapsulę advento kalendoriu. Oi, putos. Vau, čia panašu, kad čia yra riešutų skonis. Labai skanu. Tai čia yra mano pats pirmas advento kalendorius gyvenime. Aš niekada vaikystėje neturėjau to advento kalendoriuko, kur ten su šokoladukais, pavyzdžiui. Na, o šiandien manęs laukia smagus vakaras, nes šiandien esu pakviesta į Dauglo kalėdinį vakarėlį. Tai manau, neužilgo ir pradėsiu ruoštis, nes maža ko, visada gali kažkas eiti ne pagal planą. Tai užbaigsiu savo kavą, papusryčiausiu ir įdėsiu. Tai šitą vakarėlį nusprendžiu nueiti, nes čia yra special vakarėlis, čia yra kalėdinis vakarėlis. O aš nusprendžiu šiais metais daryti viską, kas susijęs su kalėdom, kad maksimaliai pajausti tą kalėdinį nuotaiką. Ir šiandien taip gausi, kad mes su Artūru būsime atskirai, nes Artūras yra pakviestas į vieną renginį, o aš į kitą. Nors iš tikrųjų mes su Artūru praktiškai visą laiką leidžiam kartu, tai bus visai smagu pabūti ir atskirai. Nors iš tikrųjų aš nieko prieš būti su juo visą laiką kartu, netgi kai kartais išsiskiria, man būna bijo liūdna, aš labai greitai pasilgstu. Bet šiandien bus visai įdomu pabūti ir atskirai. Mano absoliučiai mėgstamiausias bronzeris yra iš Makeup by Mario. Šiaip man atrodo, apskritai produktų yra tiek daug ir taip sunku yra iš tikrųjų atrasti savo ir atrinkti. Mane dar labai gelbsti tai, kad aš esu influencerė ir gaunu dažnai išbandyti įvairiausių produktų. Tai, nu, praktiškai taip aš maždaug ir susipažįstu su produktais ir juos atrandu. Gerai, tai štai taip atrodo mano vakarinis makijažas. Ir dabar beliko tik tai susigarbanoti plaukus ir apsirengti ir galim važiuoti. So it's called Christmas evening. Nu, automobilį tai buvo sunku pastatyti, nežinau kiek ratų padariau, kol radau vietą. Ir žiūri, noriu tualetą, tai dabar likiu greičiau į renginį, nes jau nebeištariu. Vau, wow, kaip čia jau gražu. Būtinai dar atvyksiu. Ok. Sveiki. Gerai, palikau savo paltą. Nice. Pažiūrėkit, kaip gražu laukia. Gerai, jau dabar galiu parodyti savo full outfit. Viskas, į tualetą nuėjau, aš pasiruošiu. Daug visko, dar gavau visą maišą dovanų. Tai dabar reikia važiuoti ir išpakuoti. Wow, super bus sniego. Anės epi. Eisim žaisti lauką. Wow. The snow is falling down. Okay. The storm is on its way. But as long as you're around.
Everything will be okay. Cuz all I want to do is spend this holiday. Labas. Labas. Ir tu nori pažiūrėt, kas ten? Žodžiu, vakar buvo labai gražus, labai stilingas ir labai šventiškas vakarėlis, tai man tikrai patiko ir atsivežiau su savim štai tokį didžiulį maišą dovanų. Tai dabar noriu jas išpakuoti kartu su jumis. Aš net nenumečiau jokio žvilgsnio tenais, laukiau sekančios dienos, kad viską pasižiūrėti su jumis. Gerai. Aš taip norėjau, kad jie dėtų šitą dalyką ir jie įdėjo. Čia yra Arianos Grande Cloud. Iš tikrųjų, aš niekada nesu bandžiusi, nesu uoščiusi, tai man labai įdomu, koks yra tas kvapas, bet turėtų būti labai lengvas. Tai čia yra tas standartinis buteliukas. Ir dar čia yra štai tokia maža kelioninė irgi versija. Toks, sakyčiau, clean girl kvapas. Jaučiasi va ta kūdikio pudra, ant tiek yra skaistus, švelnus ir toks jaunatviškas kvapas. Nu čia tai, žinokit, labai kieta dovana buvo. Gerai, važiuojam toliau. Ok, čia yra kosmetikos rinkinukas iš Benefit. Čia daug visko yra. Čia yra bronzeris. Štai toks mažiukas bronzeris. Kur užsidėt? Oi, matosi, toks gerai pigmentuotas. Nice. Čia yra antakių pieštukas, kurį aš labai seniai norėjau išbandyti, bet, nu, man jis tiesiog buvo per brangus, tiesą pasakius. Čia yra šukos iš vienos pusės ir pasižiūrėsim, kokią spalvą. Čia man atrodo gali būti, kad ir juoda spalva. Labai gaila. Kaip gerai, jis piešia plaukelius. Senai norėjau šito dalyko, tiesiog gailėjau savo ir pagaliau šį turėsiu. Labai nice. Toliau, šitame rinkinuke dar yra štai toks kietas, stilingas lūpdažis. Ne, čia ne lūpdažis. Ką? Čia yra blakstienų tušas. Va. Irgi toks geras kelioninis variantas, kur reikia maks vietos sutaupyti. Nu, žinokit, man labai patiko šitas Benefit rinkinukas. Labai. Tiesiog nekantrauju viską išbandyti. Čia kažkokia didelė dėžė. Okei, čia yra Douglas Home Spa rinkinukas. Tai čia yra ir dušo želė, ir šveitiklis, ir kremas, ir taip toliau. Tai irgi žiauri cool. Toliau mes turime iš Meko. Čia yra blakstieno tušas. Koks stilingas. Oh my god. Ta prasme, wow. Čia žinot, kur jums makiažas yra ne tiesiog, kad pasidažyti, bet jums tai yra visas procesas, visa patirtis, nes jūs turite tokią gražią estetišką kosmetiką ir jums tiesiog yra malonu ją liesti ir ją naudotis. Gerai, ką turim toliau? Dar turiu čia lūpdažį iš Meko ir tai iš Tomo Fordo gavau štai tokius du kvepaliukus. Ta prasme, jau Mekas kaip moka gražiai įpakuoti savo kosmetiką, tai čia yra kažkas. Ir čia, žinoma, yra jau toks raudonas lūpdažis, kurį naudoju retai, bet tikiuosi bus daugiau progų. O dabar man jau reikia neužilgo ruoštis, nes mes su draugiam suplanavome kasmetinį merginų suvažiavimą viešbutyje su spa. Ir dabar kaip tik buvo eglės įžiebimas, tai su draugiam galbūt nueisime prie eglutės, pasivaikščiosim po kalėdinį miestelį, pavakariniausim ir tada grįšim ir leisim laiką viešbutyje. Ir mums paliko komplimentą. Nice. Žiūrėkit, aš net nežinau, ar mums reikia įti restoraną, ta prasme.
Na ką, labas rytas. Mes vakar su merginomis išsidėjom iki 5 ryto, įsivaizduojat? Tai dabar judom pusirčiaus, šiandien pamiegojom tik 4 valandas. Bet nežinau, kaip tai jauties. Gerai. Tai dabar ieškosim pusryčių vietos, kad nebūtų eilių. O tą padaryti sunku sekmadienį rytą. Štai toks buvo mano pirmas kalėdinis vlogas. Tikiuosi, jums patiko ir nepamirškite subscribinti šitą kanalą, kad nepraleisti kitų video. Iki.